ir išgėrus padelį kavos, belieka jūs pakviesti į teatrą. Deja, šiandieną spektaklio mes neparodysime, tačiau kalbėsime labai rimtą temą. Kalbėsime apie tai, kaip teatras veikia vaiko raidą, jo vystimasi, jo ugdymą. Gydytojai sako, kad geras linksmas spektaklis mažosius ligoniukus veikia kaip vitaminas C. Na, o ką mano patys teatro kūrėjai? Vaikas, į kurio galveliai krito amžinas gėrio ir grožio grūdas, pasėtas teatre, niekada neužaugs blogų žmogumi. Tai žinomos vaikų rašytojos Violetos Palčinskaitės žodžiai, kurie paskatino pasidomėti, kokią įtaką teatras daro vaikų psichiniai sveikatai, jų emociniam intelektui. Sveiki! Sveiki, mėlėdė! Aktorė Violeta Podolskaitė ir jos vadovaujama Teatrų vaikams ir jaunimui asociacija Asitežas yra vieni tų šviesos nešėjų, kurie stengiasi, kad gėris, grožis ir išmintis, pražįstantis scenoje, pasiektų vaikų širdeles. Žmogus vis tiek įsivystosi, jis turi būti ir fiziškai, ir protiškai, ir dvasiškai. Turi būti šitos trys pusės, jos turi būti harmoningos ir mes turim turėti pusiausvyrą. Tai jeigu kūdikį gimus mes prižiūrim jį ir žiūrim, kad jis būtų sveikas ir vystytųsi jau tą protiškumą ir fiziškumą tikrai gydytojai gali nustatyti, tai to dvasinio dalyko, ta dvasinė ta sfera, tai vis tiek man atrodo, kad meno kalba, meno sritis, jinai yra tiesioginė. Tai yra, kas yra religija, tai yra dar kiti dalykai, bet kadangi dirbu pati teatre, tai aš tikrai matau, kad tam vaikui jau esu mačius ir ne vieną spektaklį, kuris skirtas vienų metų vaikui. Ir tai yra labai tiksliai atsižvelgiant į to vaiko, vat, taip kaip jis gali suvokti tą spektaklį, kokiom priemonėm, tai ten yra labai atsargiai bandoma vat, tuos vaikučius ir įvesti į tą teatro pasaulį. Ir aš tikrai mačiau didžiulį poveikį, žinoma, tai yra su tėvais. Eina kartu, bet žinoma, jeigu pirmiausia, ką gauna vaikas, tą dvasinį dalyką, tai jisai gauna iš tėvų. Ir tai, kad su tėvais ateina į spektaklį ir žiūri, tai čia vaikui yra dvigubas toks, tas smagumas ir poveikis. Ir kad to vaiko neišgazdinti, mes labai dažnai turim tuos spektaklius, kad atveda vaikus į, pavyzdžiui, lėlės teatras, mažiukams vaidina, bet kartais ta tamsa ar kažkas, ta atmosfera taip. Yra iš mūsų Juzės Dykaduonio, vat, tikrai mūsų draugų pažįstamų vieną atvedė vaiką, kuriam jau 4 metai, jis tik įžengė į salę ir pasakė, aš čia nebūsiu. Ir viskas jis prasėdėjo ant laiptelių, jis nejo, jam kažko baugu buvo. Bet kai aš mačiau tos spektaklius, vat, ta pirmas tas ateimas į teatrą, kada yra sprendžiama garsu, šviesa, judesiu, labai atsargiai ir tas spektaklis vat paliečia tai, ką tas vaikas galėtų, ir tikrai buvo nuostabu stebėti, kad kokių ten 8 mėnesių tam vaikui. Taip sugeba aktoriai, taip tiksliai vaidino ir taip tiksliai dozavo, kad jau atrodo, jau dar sekundė ir jau jam pasidarys nebeįdomu ir staiga kažkas tai pereina į kažką kitą. Ten labai, labai įdomiai tam spektaklį naudojo muzikos instrumentus. Ten nuo tokių, nuo ir būgnai, ir kažkokia, nu tokia, kažkokia užbūrianti aplinka. Ir tai vyksta neilgai, tai buvo 25 minutės, 30 minučių tokiam vaikučiam. Ir tai buvo nuostabu, sakau, tai ką jie ir patys pajunta turbūt, ko jie net neįvardintų ir nesuprastų, bet kažkas jau pasiekė jų tą sielą, jų tą širdeles. Pirmą kartą atvedę mažylį į spektaklį, tėveliai dažnai patiria asmeninį, nepakartojimą ir jaudinantį reginį. Stebėti, kaip vaikas stebi. Tai išties nuostabu. O kad vaikams teatras tikrai būtų įdomus, garsi Lietuvos aktoriai patarė atsirinkti spektaklius pagal amžių. Ir primena, jog teatras ne vien pramoga. Tai siekiama, kad vaikams būtų tie spektakliai tiksliai skiriami tam tikrai amžiaus grupei. Tai negali būti, jeigu tu darai spektaklį 3-6 metų vaikui, tai jau čia paauglio tu netvesi jam, tiesiog jis nežinos, ką ten veikti. Ir tai yra puiku, nes jeigu tu pataikai, vat būtent tai, ką tas vaikas jaučia tuo metu, kaip jis supranta, ir jeigu tu atrandi tą teatro kalbą, vat tam, tai amžiaus grupė, viskas, tu turi žiūrovą, tu turi žmogų,
kuris bendrauja su tavim, kuris tave supranta. Ir tai, kas svarbiausia yra, kad tai yra kaip psichoterapijos seansai. Kad vaikas atpažįsta, na, ta prasme, kai aš sakau, jis supranta, kad jis ne vienišas su savo problemom. Teatras tai yra ta erdvė, kur mes ne tik džiaugiamės, tai yra ne tik laisvalaikio praleidimo vieta, bet teatro kalba, jinai paliečia pačius giliausius tos kažkokius vatos slėpinius žmogaus viduje, o tas žmogus jau nuo tų 3 metų, nuo 2 metų, kitas ir 1 metų jau jisai gali spręsti savo problemas. Mes kartais pagalvojame, ai, čia vaikas kvailas, jis nieko nesupranta. Jis taip supranta, bet tik reikia surasti, kas jį neramina ir kaip su juo kalbėti. Ir tai yra nepamainumas teatro kalba, manau, ir spektakliai. Tai nepamainoma yra vieta, kur mes galim kalbėti su paaugliais, kuriems įvyksta vat, jų gyvenime tas pasikeitimas, tas lūžis jų gyvenimo, kada jie bręsta, kada jiems iškyla iš tikrųjų tie būties klausimai ir tokios elementariaus gyvenimo, kur atrodo, na čia mes jau išsispręsim tas problemas, kitą kartą jiems taip paštrėja, kad jie nenori kalbėti su tėvais, jie nekalba su mokytojais, jie gal ir nenori kitą, būdavo išpažintis, eidavo su kunigais kalbėti, ne visi tą daro. Ir pavyzdžiui, man net mokta kitą kartą sako, yra gi psichologas, sako, kabinetas yra. Jie nenori, neina. O teatre jie atsiveria, jie kalbasi, jie pamato aktorius ir jie po to nori bendrauti, jie nori kalbėti ir jie galbūt to neišsako. Bet tai, ką jie išgirsta, jau tai yra jiems dideli atsakymai ir tokie galbūt tai, kas juos neramina, jie randa atsakymus. Ir teko man čia švenčių metu, kada mes tikrai tokias rizikos grupės buvom pakvietę, nu, tokių vaikų, kurie jau yra tokia ant ribos. Taip ir mus net mokytojas sako, jūs būkite atsargūs, nes jie yra tokie. Aš puikesnių vaikų nebuvau mačius tą vakarą. Jie sėdėjo ilgai, nes mūsų aktoriai pasiliko su jais, kaviniai ten buvo šventė. Ir jie tiesiog buvo, jie paskutiniai išėjo iš teatro. Jiems buvo tas bendravimas, vat ir aktorius Kazlas, tada buvo pasilikęs Kazlauskaitė, Kristina, ir jie kalbėjosi su jais, paprastai priejo, jie bendravo, klausė apie spektaklį, jie tiesiog, ta auklėtoja jų nepažino. Tai reiškia, šitoje erdvėje mes galim bendrauti, mes galim, ir iš tikrųjų aš galvoju, kad mes iš tikrųjų labai daug galim padėti tai prevencijai, kad paskui nereiktų labai daug skirti visko ir galvoti, o kur mes čia kažką pražiopsojom, kažko nepamatėm. Paklausta, ar 21-ojo amžiaus žiūrovas kitoks nei anksčiau, aktoriai paminėjo didelių skirtumų nematantį, bet akcentavo nerimą keliantį požiūrį į gėrį ir blogį. Jie yra visur vaikai, bet dabar, žinoma, yra daugiau galimybių tiems vaikams ir daugiau tų vietų, kur jie gali kažką surasti. Tik tai ar jie teisingai randa, ar tai yra ta švara, kurios jiems reikia. Nes tai, ką jie kartais mato per televizorių, o labai dabar dažnai mato ir jie labai to nori, mes pamiršom, kas yra gėris, kas yra blogis. Jie jau suniveliavo tuos dalykus ir jie, jeigu mato televizorių, kad čia šaudo, kad čia muša, o tai liuks, tai labai gerai, tai labai faina. Jie net nesusimasto, kad tai yra blogis ir kad tai jų sąmonė ateina. Mes apie gėrį ir blogį anksčiau kažkaip mūsų tie multikai, kaip sakydavom, labanakt vaikučiai, kai žiūrėt, vis tiek jie tokio turėjo gėrio, tokio gerumo užtaisą. O dabar yra tame, aš irgi ir žiūriu ir matau, bet daugiau yra to tokio kažkokio smurto, kažkokio, nežinau, to naikinančios tos energijos. Ir tai yra blogai, nes vaikas neatsirenka. Jisai ima viską į save ir jis jau nebežino, kas yra kas. Tai turim kalbėti. Ir kartais tas gyvas žodis, gyvas bendravimas, aišku, kad tu žodžiu nekiek išmokinsi, savo elgesio tu turi mokinti. Tai vat to vat bendravimo dabar tikrai labai pradėjo trūkti. Aktoriai ir visuomenės veikėja mano, jog valstybės ir ministerijų dėmesys harmoningo vaiko ugdymo programoms turėtų būti didesnis. Ūkiškumas taip pat. Menininkai jie dirba, jie visada dirba, todėl kad jie yra tam pašaukti. Bet šiais laikais mes negalim tik tai vien entuziazmu remtis.
Tai irgi turi būti, kai tu matai, kokie milijonai skraido ir eina. Aš nežinau, nu, vat, visą laiką tą kartu ir sakysiu, vat, akimirkai, švystelna fejerverkai. Ir tada pasako, vat, mano kolegos, kiek mes galėtumėm pasiekti vaikų, suvaidinti spektakliuką. Ir mes galėtumėm vat, bendrauti su tuo gyvu žmogum, to gyvo žodžio, to gyvo bendravimo dabar reikia kaip tyro oro. Nes mes jau visi užsidarėm dėžėse. Mes matom tik kompiuterius, mes matom televizorius, mes matom įsijungiam tuos ausinukus ir tranki muziką ir iš vis atsijungiam nuo visko. O čia reikia gyvo bendravimo. Dėl ko aš sakau, kad teatras jis visada bus, visada išliks, nes žmogui reikia šito. Jam reikia išgyventi tą minutę, tą akimirką. Teatras nėra tas iškeptas šalės blynas. Kiekvieną kartą tu iš naujo kuri, tu kiekvieną kartą gyvybė gimsta. Ir šitie vaikai šitą akimirkas jie gaudo. Valstybė turi irgi pasirūpinti, kad tas mūsų, ta dvasinė duona irgi būtų prieinama. Ir pirmiausia, vaikams ir jaunimui. Ir tai turi būti skiriamas didžiulis dėmesys. Ir aš užtat kviečiu, kad mūsų ministerijos tikrai nedirbtų atskirai, neturėtų savo atskiras programas, bet mes turėtume bendrą tikslą, kaip užauginti normalų, sveiką, visapusišką, harmoningą žmogų.